O jūs ten tarp tų išreitinguotų, ką matote savo sąjungininkais galimais? Aš turbūt jau nekartą mes kalbėjome, kad tikrai mes, matyt, kitokio varianto nelabai ir būtų, turbūt nelabai suprantamas, kad jeigu kalbėti apie galimus sąjungininkus, tai yra tos politinės jėgos, kurios yra nuo centro link kairės. Tai būtų tie patys socialdemokratai, tie pati, pati darbo partija, nežinia, kaip pasiseks regionų partijai, kokiu jie bus finišo tiesioje, kalbant apie Seimo rinkimus. Na ir tie patys valstiečiai, iš principo, jeigu jie dar nenueis visiškai radikalios tos kraštutinumo keliu, paskui savo lyderį, kurį šiandien partija bando ten ir traukti į tą kraštutinį radikalumą, tai jeigu taip neatsitiks, tai mes irgi, sakau, kalbant apie bendradarbiavimą Seime su frakcija, jų šiandien jokių problemų dėl to nekyla. Tada aš dar vieną klausimą turėčiau. O ar galima koalicija, sakykime, nu toks teorinis klausimas, jūs pasakėt, su kuo galimos koalicijos. Ar galima koalicija, sakykime, su Tėvynės sąjunga, liberalais, Laisvės partija, jeigu iškiltų tokia galimybė po Seimo rinkimų? Na, aš sunkiai įsivaizduoju tokią galimybę, kadangi kalbant apie liberalias partijas, tai apskritai turbūt na, mūsų ideologija, mūsų pagrindiniai principai, politiniai akcentai yra labai skirtingi. Tėvynės sąjungos, kaip minėjau, dalis yra tų žmonių krikščionių demokratų, bet tai yra matyti nevyranti jėga dėl to. Turbūt būtų čia nesuprantamas lygiai tas pats, kas kalbėtume apie kažkokią tai Vaivorišnės koalicija, kaip Tėvynės sąjunga ir socialdemokratai galėtų darbuotis. Manau, kad politiniai sistemai tai būtų tikrai nebūtų sveika ženklas, o kalbant apie mūsų politinį jėgą, tai mes nepozicionuojam savęs dešiniai pusėj. Labai dėkui, kad prisijungėte šį vakarą ir buvote su mumis. Labo Ačiū vakarą. Jums. Ačiū labai. Gero vakaro. Dėkuoju. Va. Tokie atsakymai, tokia istorija. Tai dabar, ką mes dar, dėl Majausko, va čia jūs turėjot, va, dėl Majausko jūs man papasakokit. Ir dėl tų ginčių dėl Smetonos trumpai drūtai. Dėl Majausko. Nu, Majauskas surinko krūvą pinigų. Surinko krūvą pinigų ir pagrindiniai rėmėjai tai yra ir yra restoranai. Ta lengvata matomai suveikė ir mero rinkimų kompanija, jo sąskaita pilnėja, ten buvo paskelbta, man atrodo, jau yra virš 40 tūkstančių eurų. Sąskaitoja ir aukoja restoranų vadovai, ten net ir iš pono Matijošaičio restoranų grupės, ten irgi daug vadovų paukojo pinigus, tai nu kągi, kaip sakoma, tas PVM lengvata, kuri buvo palikta, na, jinai jam atnešė naudos, bent jau rinkiminiai kompanijai. Kaip ten bus toliau, matysim. Bet tai dar turėtų būti ir tas elektrinis automobilis, kuriam jisai padarė ypatingą nuolaidą. Ai, kažkas čia kaip ponui Tapinui davė pasivašinėti, tai galėtų ir ponui Majauskui duot pasivašinėti. Čia dar apsileidimą tokį galima pastebėti. Nes jo, čia kažkaip gal pražiopsojo. Viena ir kita automobiliais prekiaujantį kompaniją, bet gal dar paaiškės. Bet tokie motyvai, ne tik tai Bernaras Ivanovas šiandien kalbėjo apie motyvą kaip tokį asmeninį įsižeidimo motyvą, kaip politinę paskatą ten eiti į merus ir taip toliau. Įdinga paskata, tai iš tikrųjų. Bet tai va ir dabar mes ir jūs tą patį sakote, ne? Kad dėl ko ne, dėl Majausko pasirinkimo tokio, Majausko įėjimo į politiką, kaip iš tų paskatų, kad jisai taip įsižeidė. Aš tiesiog reflektuoju tai, ką mes girdėjom iš Bernardo Ivanovo. Aš manau, kad jis neturi jokių šansų. Gal aš klystu, bet aš manau, kad jisai čia, kaip sakoma, jo pagrindinis tikslas, mano galva, gal aš klystu, bet mano galva jisai tiesiog nori pakengti konservatoriam. Kadangi jis jaučiasi įžeistas, kaip ir ponas Bernaras labai aiškiai minėjo, kad iš tikrųjų tarnavo labai ištikimai, švietėsi postas su tokiu nelietuvišku atlyginimu, apie 200 tūkstančių eurų per mėnesį, na ir tiesiog
tie lūkesčiai jo nepasiteisino. Tai aš tai tą įėjimą į Vilniaus merus vertinu kaip įžeistas asmeninės ambicijas. Ir nors... Aš vis dėlto manau, kad čia yra senelio projektas. Ką na, aš takau, lykim prie skirtingų nuomonių. Kaip sakoma, laikas parodys. Laikas parodys. Va, toliau aš tada klausiu kito dalyko. Dėl irgi buvo griežtai, Bernaras Ivanovas prieš, pasisakė prieš Smetonos paminklą. Čia dabar diskusija netrūksta. Mes visą laiką mėgstam personaliniais klausimais kalbėti ir visiškai prašliopinam ten visokius rimtus dalykus. Ir tai kas vyksta? O jūs už ką? Aš už paminklą. Aš vis dėl to, ta prasme, aišku, tai nebuvo, negalima vertinti vienareikšmiškai prezidento Smetonos ir, sakykim, tas jo pabėgimas. O kodėl negriniui? Aš nieko prieš, kad visiems Lietuvos prezidentam būtų pastatytas paminklas. Bet čia ne visiems. Grinius buvo demokratinis. Grinius buvo šitas demokratijos užuomazga. Jeigu mes koduojam savo valstybę, tai kodėl mums reikia bėgliui? Ir kodėl mums jo tada nebėgli pavaizduoti? Kodėl mums jį heroizuoti? Heroizuoti na, žmogų, matot, kuris išdavė, iš principo išdavė savo valstybę. Na, traktuot, kad Smetona išdavė savo valstybę, aš taip nedrįščiau, nes tada ir visa vyriausybė išdavė savo valstybę. Nu, išdavė. Faktas, ėmė kyšius, iš rusų ėmė kyšius. Tai tada ir Latvija ir Estai išdavė savo valstybę, na, matot. Tai kaip yra, taip yra. Tu negali perkurti istorijos, tada ir Landsbergis yra valstybės vadovas pagalais. Tada ir Grybauskaitį reikia iškelti paminklą, tik tai neaišku kur, prie aukštosios partinės, ar ten alėjoje. Tikrai ne. Nu. Tikrai ne. Tai kodėl reikia Smetonai, o ne Griniui? Gal dėl to, kad aš taip auklėtas. Kad Smetonai? Ne, aš tiesiog taip. Mano šeimoje Smetonos valdoma Lietuva buvo idealizuojama. Nu, bet yra šeimų, kur Landsbergis yra pirmas prezidentas. Nu, čia jau jų problemos.